we were very angry, or how to say, when we heard that water privatization is proclaimed for European Commission. And that's why we raised action to collect signatures against water privatization. Taigi mes išgirdę, kad ruošiama vandens privatizavimo įstatymai arba dokumentai Europos komisijoje, Europoje, sukėlėme visuomenę rinkdami parašus prieš vandens privatizavimą. And how many signatures did you gather? We did 13,252 signatures, but we had a minimum 9,000. That's we have collected a little bit more than were minimum. Surinkome 13,252 parašus, turėjome minimumą 9,000, bet pasirašė, kaip matėte, daugiau žmonių. Ir dėl to, kad mes neturėjome finansavimo, praktiškai dirbo tik tai savanoriai, mes nesurinkome daugiau parašų, nes žmonės būtų pasirašę daug daugiau. And you must be very proud that in doing this you have managed to raise the awareness of both your union members but also the public. Yes, and we have a new amended water supply law in which is written that only public supply could be in Lithuania for water. Taigi mes labai džiaugiamės, kad visuomenė suprato, palaikė mus, surinkom parašus ir tai padėjo pakeisti Lietuvos įstatymą, vandens tiekimo įstatymą, kuriame numatyta, kad vanduo gali būti teikiamas tik tai visuomeninių organizacijų arba savivaldybių.